Statistika rodo, kad Lietuvos krepšininkai čempionatus pradeda itin sunkiai. Prieš dvejus metus Rygoje lietuviai tik vienu tašku palaužė autsaiderę Ukrainą, bet vėliau pasipuošė sidabru. 2013-aisiais Slovenijoje pralaimėta serbams, o prieš 6 metus čempionate namie lietuviai tik mačo pabaigoje įveikė britus. Po šio ryto treniruotės neatsakyta, ar Donatas Motiejūnas atvyko, nors rinktinė jo patirtis itin praverstų. Pagalba reikalinga. Kaip bus pamatysim, aš kaip ir mes ruošiamės rungtynėm taip su šita komanda ir žiūrėsim rungtynių eigoje, kaip viskas gausius. Pirmasis varžovas Gruzijos rinktinė skambių pergalių tarptautinėje arenoje neturi, bet sparčiai stiebėsi. 2009-aisiais gruzinai varžėsi tik B divizione ir jį laimėjo. Nuo to laiko nesitraukė iš stipriausių gretų. Prieš dvejus metus Jonas Mačiulis pelnė 34 taškus ir Gruzijos rinktinė žygį sustabdė ketvirtfinalyje. Lietuvos treneriai neslėpia, kad stengsis išlaikyti aukštą žaidimo tempą ir varginti varžovus. Tie kaip ir, tai nereiškia, kad čia yra, čia kaip gali būti privalumas, nes jie geriau įsižaidė yra ir geriau vienas kitą jaučia. Tai ir turi gerą balansą tarp centravimo ir tarp 2-2 žaidimų. Panašu, kad lietuviai ir gruzinai kovos apytuštėje arenoje. Iki popietės buvo parduota vos pusė iš 8000 bilietų. Eilių prie arenos kasų nematyti. Vietiniai tik graipsto bilietus į Izraelio komandos rungtynes. Net iš Čikagos į Izraelį atvykę lietuviai sako, kad bilietų gauti nebuvo sunku. Pirkom, mes ne pirmą kartą keliaujamės, kartu koordinuojam savo kelionės su pagrindinės ir galių grupės, su Sėkla, tai būtent jie pasirūpino, nusipirkome su jų pagalba. Kiek galvojat, bus žiūrovų lietuvių varžybose? Kiek girdėjom būtent iš Sėklos ir kitų tų super fanų, kad turėtų būti apie 600, tai tikrai. Įprasčiausias arenos vietas bilietai kainuoja 21 eurą, į geresnės 63. Parduodami ir paketai į visas vienos dienos dvikovas arba net į visas rungtynes Tel Avive. Ko tikisi šių metų komandos, paklausime klaipėdiečių. Džiaugiuosi, kad žmonės vėl suburė sportas Lietuvoje ir tai yra labai gražu ir sveikintina. Ir labai smagu, šiandien bare sutiksim su draugais, praleisim gerai laiką. Kol kas gal šiek tiek vangiai, bet tikiuosi, aštuntuką pateksim. Kažko labai daug optimistiško nėra, nes vis tiek neįspūdingai kol kas atrodo. Manau, turim gerą komandą ir tikrai galim laimėti šį čempionatą. Iš viso sportą žiūrėti neįdomu, sportą reikia sportuoti. Geras žaidimas, viskas po truputį gerėja ir tikimės, kad ta kreivė taip į viršų ir kils nuolatos. Žinot, iš anų laikų tai turėjau, Marčiulionis patiko, Sabonis simpatiškas, o daugiau vat, iš tų naujų tai nelabai galiu ką pasakyti. Nėra tokių. Jie visi gražus vyrai yra, bet kad taip išskirčiau, negalėčiau išskirti. Šešta vieta. Silpnas treneris. Viso gero. Prieš dvejus metus Europos čempionate Latvijoje lietuviai laimėjo sidabro medalius. Reporteriai Edgaras Maslauskas ir Laimonas Šegžda, Tel Avivas.